manau, kad tokie šou renginiai iš tikrųjų turi didelį populiarumą. Ir jeigu pažiūrėsime tribūnas, tai iš tikrųjų pilnos tribūnos, žiūrovų daug, taip kad aš manau, kad jie visi patenkinti. Nu, kova, kokia buvo tokia, manau, įvertint žiūrovai. Pralaimėjom, niekiek negaila, žinau, kad tos kai kuriuose varžybose galbūt būtų gaila, bet šiandien ne. Taip kad jeigu pakvies kitais metais, bandysim revanšuotis.